Ну, блядь, вылоет нахуй, говорю, что с ней отвяжилась, блядь, здорово? Здорово, отвяжи. Отвяжи, отвяжи. Šaibas turi. Tai gal pirma parodyk, blėt? Parodyk, blėt. Parodai jums paskui, blėt, chui. Neįmane. Nu vo. Naujo modelio. Su naujom našyvkiam viskas kaip turi būt. Tai kad nenaujas jūs, nach. Kas nenaujas? Blėt, pažiūrėk, smirda jums, bus tik pats, nach. Nu tai kas sakė, kad bus naujas? Nu, smirda. Išsiplausi, blėt, ašgi neskalbykla, jopšik man. O kur kepurės? Kepurė viena. Tu ahujel, blėt! Kaip aš tau be kepurės? Protas gal, blėt, neiškris, bet tos supistos kepurės, blėt. Nu neturiu, nachui, negavau, nu. Kelnės, blėt, kokios! Eina, nachui, kaip aš su tokiom kelnėm, blėt? Nu ką, nu kelnės, kai kelnės, kas tau nepatinka? Kas, blėt, sagų nėra, nachui, diržo nėra, blėt. Dar pisa proto, kad naujas. Nu, blėt, nu nesivu aš tų kelnių, jop tvai, mait. Nu, ašgi nesiuvykla, iš kur aš gausiu tas sagas, blėt. Gerai. Kiek nori? 300 už vien. Turnas 300 už šitą skudurą. Ir dar be kepurės. Bahurai, nepatinka, blėt, pasisiukit patys. Na, da huja, noriu šitą šudą, blėt. Čia ne šudas, Saša. 200. Saša, blėt, aš nihuja nenusileisiu, blėt. Kepurė viena? Daiktai nenauji, šūdą parduodi, blėt. 250. Čia aš, blėt, ant turgau stoviu, jo? Aš čia, blėt, siemkes, nachui, pardavinėjau, blėt, jo? Nepatinka, bachūrai, blėt, atiduok į daiktus, blėt, parduosiu kitiem. Jeigu ko reikės, blėt, tai turiu visokių, blėt, bananų mentinių, turiu, blėt, neručnikus, žemynės uniformas, blėt, čia batų gerų, blėt, turiu. Skambinkit.